Aš buvau savo pasižadėjusi, kad aš būsiu laiminga su šito neštumu, kad jis bus kitoks. Su pirmu neštumu aš labai stengiausi būti stipri, visiems įrodyti viską, kaip aš galiu. Vienas iš tų pasiruošimų buvo mano pažadas Povilui, kuris turėjo tokį prašymą, kad aš išeičiau psichoterapijos kursą. Ar žinot, ko laukia? Sveiki, mėlyjeji, pasikalbėkim žiūrovai. Šiandien mano studijoje šventė, nes atvyko žmogus, kuris bent jau man asmeniškai labiausiai asocijuojasi su žodžiu laimė. Jūsų dėmesiui žurnalistė, kūrybininkė, rašytoja, laidų vedėja ir visų galų meistrė, o dabar ir be 5 minučių 2 vaikučių mama Rimantė Kulvinskytė. Labas. Galit mane paliesti, kaip žinai, talismaną. Va, viskas. Gabalėlis laimės. Ačiū tau labai už tokį gražų pristatymą. Nu, bet Rimantė, tai yra tiesa, ką pasakiau. Nu, tu tikrai esi žmogus lygų laimė. Aš taip noriu galvoti. Štai galvoju, kad bandau apie save galvoti kaip apie nelaimingą kažkokią, bet jau priimu tai kaip dovana ir po teisybei. Galvodama apie savo gyvenimo išbandymus, žinai, kažkodėl dėl to tau labai ir artima jaučiuosi dėl visų patirčių, kad visa kame, ką teko patirti, aš vis tiek išlikau laiminga. Ir galvoju, tas raumuo, yra, nu, jis yra ypatingas. Aišku, jį reikia treniruoti, atrandi naujų būdų, kad jisai veiktų, neatbuktų, ar ne, tie įgūdžiai, bet aš esu dėkinga, ar čia mano dar... Ir hormonams, ir biologijai, ir mano tėvam, ir visai aplinkai, kad aš užaugau žmogum, kuris moka būti laimingu. Aš tą dabar suprantu. Vis dėlto užtruko laiko, visą laiką būdavau ta, kur žinai, visi numoja ranką, kad sakydavo, ai, tau vis tiek viskas gerai. Nu, nepasakau. Ir aš truputį to net gėdydavau, kodėl aš visai tokia pozityvi, tai atrodydavau, kad galbūt aš esu kažkokia, žinai, barškutis ar tuščia galvė, kad kaip tu gali visai būti. Aha, arba kaukė. Arba kaukė. Pati savęs nepriimdavau rimtai. Neštumo laikotarpis, bent jau man, jisai visada su laime asocijuojasi. Žinai, fiziniai dalykai kartais būna sudėtingi, visokių geratų, ar ne, iš gyvenimų. Aš 2 neštumus turėjau, aš galiu irgi palyginti, tai vienas buvo tikrai labai sudėtingas, bet emocinė prasme, tai yra visiškas laimės burbulas. Kaip tau? Aš buvau savo pasižadėjusi, kad aš būsiu laiminga su šito neštumu, kad jis bus kitoks. Ir kad planavom mes tą neštumą. Ta prasme, planavom, kad jau nutarėm, kad viskas leidžiam gamtai veikti. Ne padieniui, ne pagal grafiką, bet tiesiog būdami laisvi. Ir vienas iš tų pasiruošimų buvo mano pažadas Povilui, kuris turėjo tokį prašymą, kad aš išeičiau psichoterapijos kursą. Jeigu mes norim antro vaiko, tu turi eiti pas psichologą. Wow. Skamba galbūt taip kažkaip labai grasinančiai, bet jisai, kadangi pas Eugenijų Laurinaitį lankėsi ne vienerius metus ir padėjo jam sunkiu etapu, kaip buvo mūsų verslo iššūkiai ir santokai iššūkiai, tai jo buvo prašymas toksai, kad sako, tau vis dažniau tave aplanko nuotaikų sviravimai, nuo euforijos darbingumo iki guliojimo lovoje, iki problemų su savivertė, ar ne, tas apsišaukelio sindromas labai smarkiai lindo. Apsišaukelio sindromas? Jau yra toksai imposter sindrom. Tai jis yra kaip moterims jis būdingas, daugiau negu vyrams, ir ypač sėkmingoms moterims, kad mes savo sėkmę, savo pasiekimus, karjerą, nuopelnus dažniau priskiriame sėkmei, negu savo pačių profesionalumų ir asmeniniai savybėm. O, prašau. Ir tave visą laiką tas jausmas kankina, kad mane to išriš. Kad susitinki su gudriai žmonėm ir dieve, kaip jis, kad jis nepastebėtų, kai aš esu durna. Nu, dabar žinome, kodėl, bet tiesiog. Tu tą turėjai. Aš turėjau tą. Ir todėl aš bijau rašyti, aš buvau parašęs knygą, aš jos negalėjau išleisti. Aš bijojau ją parodyti pasaulį, nes maniau, kad tai yra neverta, neįdomu ir kad mane išjuoks. Nežinau, kodėl, aš turėjau daug tokių. Ir Povilo buvo prašymas, sako, jeigu tu galėtum save geriau pažinti, atras savo kažkokius elgesio
kažkokius paternus vadinamosius ar nedėsningumus, jeigu galėtum išmokti savo emocijom valdytis, pažinti save, tai man, aš sako, būčiau labai dėkingas, nes vaiko atėjimas nepalengvins šito, nu natūralu, hormonai, tai, neštumas. Dar labiau išryškins. Ir sako, čia dėl mūsų visų, ir aš iškeliavau į tą terapiją, ir iš tikrųjų iš jos labai daug gavau, išsinešiau, ir manau, kad tikrai galiu pasakyti dabar tą mano ramybę, kurią džiaugiuosi, savęs priėmimas visokios, kokia esu, esu dėkinga savo terapeutai. Tu baigiai terapiją? Mes turim palaikymą, tai tokį kartą per mėnesį susitinkam pasikalbėti. Išėjau greičiau, sakė, kažkur 3-4 kartais negu įprastas žmogus, bet čia mūsų turbūt televizijos dovana yra, nes prieš kameras mes įpratusios būt nuogos ir viską darom greičiau, neslėpiam. Imlesnės, žinai, visiems dalykams. Aš iš tiesų irgi, vat, žinai, turėjau laimę ir džiaugsmą tave pažinti visokią ir... Nežinau, kai esu šalia tavęs, tai tokia energija, žinai, sklinda, kad vat, nu, ramu, saugu, jauku. Ir nemanau, kad tai yra tik nėštumo dalykai ar hormonų, bet tai yra tiesiog vat, tai, ką tu ir pasakoji, tai, kas tau pavyko padaryti. Nes tada buvo daug emocijų, daug šokinėjimo. Daug noro visiems patikti. Išlaikyti erdvę visų aplinkui, kad aplinkui mane visi jaustųsi laimingi, labai tą turėjau smarkų atsakomybę už visų laimę. Savo šeimos, tėvų, savo Povilo saluną ir nesuvokiau, kiek nešu šitame reikale. Dabar jau esu išsigryninus, pastebiu save, pasieku save, labai įsiklausau į kūną savo, tas atėjo dar ir iki neštumą. Bet su neštumu, tai aš kažkaip tai, matai, mes apie neštumą sužinojom, kad laukiuosi, tai buvo praėjusi savaitę, karas prasidėjo, kai sužinojau, kad laukiuosi, ir mes buvom Tailandė tuo metu. Aha. Tai toksai buvo, ir dar susirašinėjau su viena drauge, kuri nežinojo, kad aš laukiuosi, ir jis sako, ačiū Dievui, kad aš nesilaukiu, čia būtų pats blogiausias dalykas tokiu metu. Aš prisimenu, ta visą naktį yra naktis, tai Landerė, žinau, kad aš laukiuosi. Ir tas toksai, ir tada tau tiek susijungia saugiklių ir galvoja, ar tikrai, gal aš dar galiu persigalvoti. Žinai, ta prasme, tiek yra kažkokio, į ką aš atvedu savo vaiką. Nu, vieną jau turim, tai jau reiks kažkaip su vienu gal lengviau bėgti kažkur. Tai natūralu buvo labai daug tų jausmų. Polas labai norėjo, kad mes liktume Azijoje, norėjo mūsų luną palikti pas grįžti į Lietuvą dirbti, ir bet aš pasakiau, kad ne. Labai, aš kažkaip man, kaip atvirkščiai, man taip norėjosi grįžti. Aš taip norėjau grįžti, ir draugai sako, jūs bepročiai, jūs turit laukti. Ir aš galvojau, ko mes lauksim, kurioje vietoje tada kažkas pasakys, jau galima. Kada jau bus ramu. Tai nusprendžiau, kad skrendam vis tiek. Tai tas toksai išbandymo, žinai. Sumišė buvo labai daug tų jausmų tuo metu, ar ne, ir tas džiaugsmas, kad laukėsi ta žinia, bet taip. Kartu ir tie visi kontekste įvykiai, baimė, nežinomybė, labai viskas man kažkaip taip visi tie metai atrodo tokie, žinai, begaliniai, va šie metai. Ir ypatingai šie metai, nes mano dvi knygos pasirodė, tiksliau keturios knygos pasirodė per metus. Uždelstos, nes viskas buvo parašyta, tik vienu ypu, kaip leidau, tai išleidau, jau kai įsidrasinau. Tai laiminga knyga mano ir Semčiukai apsakymų rinkinys, toksai sąmoningumo tėvam ir vaikam. Ir aš kažkaip, žinai, juos įsivaizdavau, kad jie lapkritį turėjo pasirodyti, kad mes visi skaitysim juos su šeima, kaip aš važiuosiu pas tėvus, ir jau bus ruduo ir visa kita, ir lapai čižės, ir visi skaitys mano tėvai, brolis ten su šeima. Aš gavau savo knygas iš spaustuvės 4 dienos po mano tėčio mirties. Tai man tas buvo, nes tėtis man mirė lapkričio 11, ir aš prieš Lunos gimtadienį, Luna yra lapkričio 17 gimusi, bet gavau tas knygas. Ir jos visiškai ne taip buvo atkeliavo, kaip aš tikėjau, žinai. Tai šitoj vietoje aš kažkaip... Gavau daug pamokų su jom, su tom knygom. Tai vienas suvokimas buvo, kad tėtis labai, aš jam siūliau skaityti, bet jisai pasakė, kad aš paskaitysiu, kai bus atspausdinta.
tai taip ir nepaskaitė tų knygų, bet galvoju, kad man buvo kaip pamoka, kad aš tas knygas rašiau pati savo visų pirma. Kad tą laimingą knygą, kur galvojau, kad dalinsiu su pasauliu ir žinai, visiems sakysiu, skaitykit ir pažinkit save, kad aš ją pirmiausiai parašiau savo. Tam tikra terapijos rūšis, jo, taip, forma. Kad būtent tokiu metu jinai atkeliavo. Semčiukai irgi atkeliavo irgi su savo šiluma ir tokiu aš tuo metu buvau labai nustojus tikėti pasauliu ir jo gerumu ir visko abejoti, žodžiu. Ir man mama kažkaip dar tuo metu pasakė, čia buvo patiečio laidotuvių, kad tu nenuleisk rankų, kad tavo tikėjimas labai ir mūsų tikėjimą, žinai, skatina, kad tu mūsų esi, va, ta, žinai, į ką mes žiūrim. Ir su semčiukais jie išėjo tas pirmas tiražas ir truko vieno puslapio. Taip, atsimenu, tavo ašaras. Savo ašaras, 500 žmonių man parašė tą dieną. Pasiūlė ir perrašyti ranką puslapį, ir klijuoti, ir ateiti talką, jeigu reikės visą tiražą suklijuoti. Ir... Bet sprendimą radot fantastišką. Taip, buvo, padarėm iš jo, jo. Ir čia buvo man, Rimantė, pasižiūrėkim, kaip savo, žinai, teoriją pritaikai praktikoje, nes sakai, kad nesėkmių nebūna, būna tik pamokos. Ir taip, iš šitas puslapis keliauninkas tapo skirtuku, kurį mes atspausinom atskirai ir įdėjom į knygą. Mes jau buvom kaip ir nusprendę, kad mes norim antro vaiko, nes mano tėtis labai norėjo, dar labai linkėjom mums dar atžalos vienos, nes be proto Luna mylėjo ir jau ryšys labai stiprus buvo. Ir aš iš karto, aš žinojau, kad kažkas netrukus tapsiu mama, kad netrukus pastosiu. Tiesiog čia tokia, žinai, kai ateina ta žinia pribloškė, kai ateina ramybė po laidotuvių, po kelių dienų, aš žinojau, kad jis man atneš vaiką. Net neabejojau, galvoju, duodu 2 mėnesius ir turėsim. Taip ir buvo. Tai ir tada, žinai, pas kelionę išvažiavom, pastojimas, tada karas ir tiesiog taip atsisuki. Net sunku patikėti, kad tai per vienus metus. Taip, ir dar tie metai tai dar nesibaigė, žinai, va taip kažkaip, va, labai visko. Intensyvu. Aš kažkaip nesudėliojau to laikrodžio, žinai. Bet matyt, taip reikia. Viskas aš manau, gerai. Kad labai daug dalykų įvyksta tada, kada reikia ir taip, kaip reikia. Ir aš žinau, kad tu labai seniai norėjai antro vaikelio ir mes kalbėjom prieš tuos 1,5 metų, ar ne, ir kad sakė, jog jau visi laukia. Bet matyt, turėjo įvykti tam tikri dalykai, va tam tikri pokyčiai, žinai, ir tavo viduje, ir visame kame, kad tas mažulis pagaliau ateitų. Jo, jau taip laukiam. Tai kada jisai pasibeldžia į pasaulį? Spalio pradžioj. Jo. Bus 2 rudeninukai tavo šeimoje. 2 rudeninukai, Luna, aišku, jau čia yra nusisavinus tą vaiką savo ir jau čia viskas susiplanavus, kaip mes matysim tik savaitgaliais. Viskas yra, ja, jinai labai kažkaip tai beproto. Taip beproto laukia to šeimos pagausėjimo ir jos visų paskutinių turbūt 3 metų norai ir gimtadienio ir kalėdom ir visur būdavo brolį arba sesę turėti. Tai, žodžiu, mes visi kažkaip tai šitoj vietoje visi laukiame, labai yra smagu stebėti. Ja, šiandien dar parsivežėm draugę, atidavė krūvą drabužėlių ir kaip jinai jo savo lėlėm rengia ir matuoja. Aha. Ir matuojas ir ten žindimo pagalio pasidėjus, kaip reikia laikyti. Ir nešiojasi, ir planus kuria, ir kaip sako, gal galėsiu neit porą savaičių į mokyklą ir nuotoliniu pasimokyti, kai jau gims. Žodžiu, netgi šitaip. Dabar žinai, yra viskas labai smulkiai suplanuota ir kad reikia, jo, kad lankysiu karatę, kad jeigu gims leliukas be pirštų ir su nešvaria galva ir kažkas iš jo juoksis, kad galėčiau duoti. Apginti. Wow. Ta prasme, jie iki tiek, jinai yra jau visame, kame tame gyvena. Tai man labai smagu matyti, kad tai yra dar atskiras kaip padaras ta tarpusavio meilė jų. Aš dar neturiu to antro, tu žinai, tavo, kad merginos yra meilė joms, bet jos tarpusavį turi tą santykį ir turi dar... Ir jos turi jį surasti, ir jos ir turi jį išmokti. Kaip trečią žmogų turi va tą jų santykį. Tai aš galvoju, kad tėvam turėtų būti labai įdomu ir kartu nelengva, nežinai, dabar Luna jau yra 6, ar ne, bus 7. Aš visą laiką bijojau tos tokios vadinamos, kaip čia pasakyti, konkurencijos tarp pačių vaikų, žinai. Ar tarkim atsiradus mažuliui šeimoj,
vyresnis nepasijus, mažiau gaunantis meilės, dėmesio, ar nepradės pavydėti. Mes apie tai kalbam, aš labai džiaugiuosi, kai jis sako, kad aš bijau, gal tu man gali pažadėti, kad viskas bus taip pat. Sakau, negaliu. Ir aš lygiai taip pat bijau. Aš žiauriai bijau. Sakau, nes aš nežinau, kaip tai paveiks mūsų visų santykį. Tai yra naujas žmogus, aš nežinau, kokia jo bus sveikata. Kaip jūs sutarsit, aš nežinau, kaip aš susitvarkysiu, kokia mano po to bus. Sakau, aš tiek turiu dalykų, dėl kurių bijau lygiai taip pat. Sakau, aš galiu pažadėti, kad aš darysiu viską, kad tu jaustumeis gerai. Bet kad viskas bus taip pat, sakau, čia būtų melas. Jis sako, bet jeigu tu bijai, mama, vadinasi, viskas gerai. Tai šitoj vietoj tas yra. Ir kaip su to, ir kaip su ta meilė užteks, kaip ar mums užteks tos meilės, ar man užteks, kaip aš pasidalinsiu tavim. Ir sakau, tai pasižiūrėk, mes tortą valgom, tu nuvalgai tik gėlytės nuo torto. O aš mėgstu, tėtis mėgsta glazūrą, o aš mėgstu tą vidų. Ir mums visiems to torto kažkaip užtenka. Tai sakau, mes turbūt vat, kaip tą tortą dalinamės. Ir tą meilę. Tai mes daug visų šitų, daug kalbam. Ir jeigu su pirmu neštumu aš labai stengiausi būti stipri, visiems įrodyti viską, kaip aš galiu, neduok Dieve, kažkas pasakys, nu ta per neštumą ten, žinai, suskydo, ar nurašys kažkaip mano hormonam kažką, tai aš taip stengiausi būti va tokia, kad tas mano neštumas būtų toks nepastebimas, būti nenešia. Ir paskui supratau, kad iš to išsinešiau daug labai apmaudo. Kad man kažkas nepadėjo, kad man nepasiūlė pagalbos, kad manęs nepalepino šeima. Ir Povilai po to laiko jau pasidalinau, sakau, va, čia taip ir taip buvo. Ir man pasakau, tu nieko nesakėjai. Aš sakau, man tai čia būtų didžiausias malonumas tavim pasirūpinti, tave pasaugoti. Bet sakau, tu tai buvai, žinai, kaip arklys tokia, nu, aš viską pati, nedaug Dieve, čia palaikysit mane silpna. Sako, tai aš nenešioju to vaiko, aš negaliu pagimti, aš galiu bent jau tau padėti. O dabar palepina, dėl to pasakau, kad noriu būti palepinta. Tai aš tave irgi palepinsiu, galiu? Galiu. Aš tave palepinsiu mūsų laidos remėjo, Eurovaistinės dovana. Ir čia yra labai daug gerų dalykų. Manau, tiks ir tau, ir Povilui, ir Lunai. Tai mėgaukis. Ačiū. Ir priimk su malonumu, nes, kaip sakau, nieko nėra svarbiau visgi už sveikatą. Ir fizinę, ir emocinę. Taip. Tai va. Tai, Rimančiukai, ar žinot, ko laukiat? Žinau, bet galvoju, kadangi ne mano vienos vaikas, negaliu dalintis. Ne, vardus mes net jau ir išsirinkę buvom. Tai žinom, ko laukiam, viską žinom, visko laukiam, vieno vaiko laukiam. Nedvinukai. Nedvinukai. Turėjom tą, žinai, norą. Turėjom, kadangi savo praradom dvinius, tai kažkaip Polis vis turėjo tą tokį, žinai, ypač. Ir Tailandė, kai važiavau pas gydytojus, sako, nu tai kaip paralė, nu vienas, sakau, vienas. Aha. Bet gydytojai nuramino, sako, čia vis tiek yra mamai lengviau, žinai, tai. geriau per du kartus. Šiaip labai įdomi patirtis buvo, žinai, kad važiavau pirmąją konsultaciją, tai Tailandė pas gydytojus, tai kai tu atvažiuoji ligoninėje ir pirmas klausimas yra anketui, kokia jūsų religija. Ir jo. Ir ką įrašiai? Ką aš rašiau, kad aš esu visatikė, pas mane reikia, aš esu, nu, kaip holistė. Mhm. Nors oficialiai ir esu katalikė. Oficialiai. Bet tai buvo, ar sutinkate, kad vyras apžiūrėtų, ar esate susituokusi. Aha. Tai va tokie klausimai ir tu supranti, kad taip yra. Keista, kad pas mus niekada tokių dalykų niekas neklaustų, nelabai, kad tai nebūtų pirmas klausimas anketoje apie tavo sveikatą, kokia jūsų religija yra. Ar galvojai, vat, pavyzdžiui, na nežinau, būna kartais moteris, žinai, pasvarsto, va dabar turiu dukrą, tai norėčiau, kad ateitų sūnus, nes porytės noriu, žinai, arba ten turiu sūnų, dabar noriu dukrytės. Ar tuo, pavyzdžiui, absoliučiai toks dalykas kaip lytis negroja ir tu tiesiog lauki vaikelio? Man galvojo, kad dukra būtų ramiau, nes jau turim dukrą ir Polas dukros irgi labai norėjo ir Oluna norėjo brolio labiau, nes jos nuomonė, kad su broliu yra sunkiau palyginti ją. Ach, štai kokia, bet tai kaip jis išaudžia mintį, ką? Jinai labai ilgai svarstė, ko norėtų, nes jau ta tema, mes jau buvom jai pasakę, kad mes vis dėlto apsisprendėm, kad bus antras vaikas, nes kadangi tikrai labai
spaudė mus šitame ir jau pasakėm, kad esam apsisprendę. Dukra spaudė jūs? Ja. Tai, bet sprendimas mūsų, ne jos, ne jai mes tą vaiką gaminam savo, bet labai buvo tas, žinai, juokinga, kad jau kaip pitariau, kad laukėsi Polas į parduotuvę, mes buvom Chiang Mai tokiam mieste Tailande. Aha. Ir sakau, Polai, kai eisi į parduotuvę alaus, sakau, paimk neštumo testą, žinai. Tokia kampiniukė, parduotuvėlė. Ir Luna sako, man irgi reikia neštumo testo. Sakau, kam tau reikia neštumo testo? Sako, man užpakalį niešti, žinok. Tai jinai suprato, kad neštumo testas. Neštumo. Aha. Neštumo. Tai vaikas sypė išgirdęs, kad testas teigiamas. Jinai, mes žinok, dar kažkaip, tai jinai labai, tai ką čia reiškia? Ką čia reiškia, sakau, tai kad aš laukiu, tai mes jau galim džiaugtis ir mes tada spolu. Ne, mes dar negalim džiaugtis. Supranti, ir taip, vat, labai, vat, nes iš tikrųjų, kadangi tų skaudžių patirčių būta, tai nes, labai taupiam tą džiaugsmą. Paskui jau ir su psichologės, aš nekėjau, sako, jūs netaupykit, nes o kada pradėjo džiaugtis? Supranti, o kada? Tai vat būtent. Nes su vaiku, nu taip, mes laukiam visi, tai man, ko pasakėm, tai sulaukiam tų 12 savaičių. Bet kaip sunku išlaukti. O jei, mes ten dieną į dieną pasakėm jau, bet vaikas iškentėjo ir seneliam nepasakė nieko, nors jau buvom grįžę. Oho. Tai jinai kaip kareivis laikėsi. Bet jau kaip pasakėm, kad galima, tai ir tada klasėje pasakė visiems, nes jau norėjau išsprogdinti tą naujieną, bet sakau, tas, ar jau galima džiaugtis, dar ne, ar jau galima. Mama, tu man pasakyk, tu man kalendorių parodyk tą dieną, kad aš jau galėsiu džiaugtis, paskui jau gaila pradėjo daryti, sakau, tai džiaugiamės. Mes džiaugiamės, gerai, vat, kaip mokam vat, šituo, kaip galim džiaugiamės šituo momentu, jau kaip bus, tai bus. Nes natūralu, kad tu kalbėjai apie tai ir taupaisi tą džiaugsmą, bet nereikia taupyti. Čia, žinai, kaip serviso šventinio, nereikia taupyti. Tai vat būtent. Ir būtent geriausių rūbų ar kvepalų geriausių, nereikia ir džiaugsmą, mes jį vis kažkaip išmokę esam taupyti. Aišku, dėl skaudžių patirčių, bet nu, ne kiek yra tikimybės, kad tai pasikartos. Ačiū Dievui, viskas gerai. Ačiū Dievui, viskas gerai. Jau visi terminai, žinai, praėjo, jau galiu, aha, jau esu pilnai atsipūsti. Jo. Ir apskritai turbūt kiekviena moteris, kuri pradeda lauktis vaikelio, na, tai yra toks tikrai, na, pakankamai ir jai pačiai naujas galbūt etapas, ypač jeigu tai yra pirmagimis, ar ne. Ir tada dar tos aplinkinių reakcijos, aplinkinių, vat tokie, žinai, visokie komentarai, epitetai, etiketės. Labai gražiai išsprendė šitus dalykus. Papasakok šiek tiek plačiau, kaip tau tas atėjo suvokimas. Kad... Atėjo per ašaras, tik, žinok, dėl to, kad aš buvau pirmus tik mėnesius nėščia ir, nu, tikrai ten 3-4, gal ketvirtas mėno, tai tu nelabai to pilvo net matosi. Ir aš buvau pas tėvus ir buvau su ten tėčio striukė, nu, tokiais plačiais rūbais viską apsirengus, nes ką, na, nesivežu aš pas tėvus rūbų tokį štai kaimo buvau vibracijose. Aha. Ir sutikau kaimyną ir jis savo, Jėzus, tokį banginis atrodai. Tai buvo pirmi žodžiai man. Ir aš kažkaip savo buvau pažadėjus, kad šitoj vietoj, nu, negaliu aš taip nutilėti, nes aš žiūriu, kad net mano, nu, Luna, kuri buvo šalia, jinai tiesiog visi taip, jinai įsitempė. Ir aš sakau, jūs manęs nematė, sakau, čia vos ne 5 mėnesius ir pirmi žodžiai jūs yra, kad tu atrodai kaip banginis, kas čia yra, žinai, nes tu žmogus irgi didelis yra, gamtos taip sutverta. Jis, ką aš čia tokio pasakiau, nu tai tokio, tai sakau, kodėl mes iš vis kalbam apie mano kūną, žinai. Bet aš taip įsiskaudinau ir natūralu, kad po to man sekė, nežinau, nenatūralu, kadangi esu turėjusi valgymo sutrikimų. Tai žinau, kad aš grįžau namo ir parėjau namus ir aš visą vakar valgiau. Tiesiog turėjau tokį, tokį priepolį. Emocinio valgymo, jo, ar ne? Jo, emocinio valgymo. Ir po to pagalvojau, tai aš ten jį pakomentavau ir pasakiau, kad gal man patartumėt kaip tą pilvą nešioti, nes jūs jį nešiojat, kiek aš jūs pažįstu, aš tai tik tais va, dabar 4 mėnesį. Tai, bet vis tiek aš atsikirtau, aš moku tai daryti, aš gaunu pinigus už kalbėjimą, ar ne? Aha. Bet kiek yra moterų, kurios negali to padaryti, kurios savo nutylė ir
Užsidaro. Užsidaro ir tada tai baigėsi, kuo baigėsi. Arba depresija, savęs nuneigimu, savigrauža, valgymo priepuoliais, ar ne, ir išsilieja galbūt ant kažko kito. Taip. Tai vat, man aš būtų iš to tokio, aš suprantu, kad ta, kad ta žmogus jokių būdų neturėjo intencijos manęs įskaudinti, nežinau, kad mane myli ir gerbė ir visa kita. Tiesiog tai yra taip įprasta mūsų visuomeniai. Komentuoti augančių mergaičių kūnus, moterų formas ir visa kita, kažkaip tais vyrų mes nekomentuojam, nei pilvų, nei plikių, nei nežinau, nei netinkam. Arba labai retai. Arba labai retai. O su moterim kitaip. Tai aš tada kažkaip galvojau, kad reikia, aš dabar iš mano nėščio smegenį, žinok, net neprisimins tų atsikirtimo būdų, bet iš principo tas, vat, jeigu mane paliečia nepažįstamas žmogus, tai aš paliečiu atgal, kiek svorio priaugote, kada paskutinį kartą kakoja, kaip jums sekasi kakoti, kokia jūsų išmatų yra forma ir taip toliau. Aš manau, kad kiekvienas mes turim, čia visi yra kūniški dalykai, ta prasme, o kodėl ne, bet... Jeigu tau įdomu apie mane, tai aš galiu paklausti ir apie tave. Taip, lygiai taip pat. Tai, kad kitam žmogui yra smalsu, nesuteikia jam teisę žinoti. Tiesiog. Ir neįvaro jūsų, nei vieno mūsų į kampą atsakyti. Tiesiog taip. Taip mes pripažįstam, kad jums smalsu ir pasakai, ačiū, kad domitės. Man labai džiugu yra, kad jūs rūpinatės mano sveikatą. Viskas. Labai geras. Užsirašysiu. Užsirašysiu. Nes mes turim va tą, turim iš tikrųjų esame varomi į kampą ir dažnai būna, kad sutinka tave kažkas gatvė ir tave stumia ir stumia ir stumia. Tai jeigu žmogui yra įdomu, tai sakau dar kartą, kad tai nesuteikia jam teisę žinoti. Apskritai per šitą neštumą toksai ta raganystės labai smarkiai įsijungia, gal buvau, kad pasižadėjau sau, kad bet kokią kainą turi išlaikyti ramybę ir tose aplinkybėse, kokiuose gyvenom, nu, ir karo fone, tai jos labai reikėjo. Buvo pora tekstų, kur paskaičiau ir paskui vėmiau, žinai, pati ir miegoti negalėjau 3 paras, tai paskui tu suvoki, nu, tai kad aš esu 2 žmonės ir šitoj vietoj, tai su tuo atėjo dar, žinai, kad mokymasis, ramybės mokymasis, su savim tas dialogas, kad viskas yra gerai, kad tu galbūt kitaip gali padėti žmonėm ir tada atsirado ta mintis, kad mes semčiukus išleidžiam ukrainiečių kalbą. Tai tu labai jau daug padarėjai. Tai va, bet žinai, atrodo, kad mes visi tą turėjom, tą dalyką, bet ta raganystė labai gerai. Būti ramiai, atrasti ramybę, tokia pasijaust begalinė. Kaip juda man į vaikas, aš tokia begalinė jaučiuosi. Kokio aš esu dydžio, kad man jie gali judėti žmogus. Tavrėse, tu kažkokia kaip visa ta. Aš su Luna to neturėjau, galbūt va to tokio samoningumo labai didelio. Tai ta brandus amžius lauktis, vis tiek man 37, tai aš skaitausi sena mama. pagal ligoninės dokumentus, tai sako, atleiskit, mes turim įrašyti, kad aš skaitausi jau vyresnio amžiaus motiną. Na, bet iš tiesų tas beveik 6, žinai, su puse metų skirtumas tarp pirmo ir antro neštumo, na, jisai tikrai nėra toks mažas, ar ne? Ir gal daug ką jau ir esi primiršusi, arba dabar reiks iš naujo atgaminti. Ir turbūt net nesamoningai, bet kyla kartais noras vat palyginti, ar ne, kokia buvau tada prieš tuos 6 metus, kokia dabar esu šiuo metu. Tuo momentu praeitytų daryti taip, kaip manai esant geriausia. Tai ir už tai kažkaip ant savęs pykti, ar teisti save, ar vertinti, tai nereikia. Aš galvoju, kad man Luna iš tikrųjų vat buvo pagrindinis mano variklis keisis ir pritaikyti tą, ką išmokau terapijoje, nes jinai mane kopijuoja. Ir mano tas noras visą laiką būti super laiminga. Ir vaikui tik tais pozityves emocijas transliuoti, kai jinai buvo dar maža, ten, tarkim, 2 metų, kai buvo davarė Luna iki tol, kad jinai ten verkdavo netiesią liniją nubrėžusi. Oho, toks perfekcionizmas ne, buvo nes aukštas. Mama visą laiką yra laiminga. Tobulai laiminga, linksma, visą laiką turi jėgų, pasakai viskam, ne visus rūpešius nubraukus, tai visą laiką, aš tokia buvau. Tu buvai tokia super imanti. Buvau, nu, tų emocijų, tai viduje visko buvo aha, daug. Bet neišleisdavai. Neišleisdavau, ir paskui pradėjau matyti, kaip tai veikia. Pradėjau dalinti su ja, kad va, taip, aš bijau, aš jaudinos, kad aš šiandien einu susitikimą ir nežinau, kaip ten man viskas baigsis, šnekėdavau, šnekėdavau ir viskas tada pradėjo truputį taisytis.
taisyti ir santykiuose lygiai taip pat. Kad daug ką nutilėdavau, galbūt leisdavau, kad vat, mes nesipykstam, nesiginčiam su vyru prie vaiko. Bet nu, tada jinai vis tiek mato, kur aš nusileidžiu. Mhm. Ir tas, kad jinai, jeigu aš kažkur ne tik vyrui nusileidžiu, bet ir gatvėje nutyliu, ar to pačiu atveju, jeigu mano kūną pakomentuoja, jeigu aš nutyliu, jinai nutilės ir jinai. Tai... Nes tu jai esi labai stiprus autoritetas. Taip, nes aš pastebėjau, kiek jinai... Papradėjau matyti, kaip jinai jaučiasi, pradeda jausis atsakinga už mano emocijas. Ir visą laiką aš apie tai su ja kalbu, kad tu dėl to nesikalta. Man yra labai gera, kad tu šalia, kad aš nu, šiandien pavargau, ar aš esu liūdnesnė, ar aš noriu mm-hmm. pabūti viena, bet čia niekaip su tavim nesusiję, tiesiog man reikia pasikrauti energijos ir visa kita. Tai yra tikrai labai, labai gerai ir labai sveikintina. Ir aš labai džiaugiuosi, kad pas jūs įvyko šitas pokytis ir posūkis. Jo. Nes bus dabar lengviau, tikrai. Bus lengviau. Tas yra, kad tu, sakau, tu daliniesi viskuo. Nes, žinai, tiek apie, to, apie jausmus, apie tai, kas, ne tai, kad kaltas, nekaltas. Mes pasakėm, mes dabar pykstamės, mes Luna dabar pykstamės su tėčiu dėl darbų. Jeigu tu nori, gali likti, paklausyti, jeigu tau nesmagu, tu gali pabūti kambarį, mes pakviesim, kai išsiaiškinsim save. Mm-hmm. Nes, žinai, vienas nepadarė to, kitas nepadarė, nu, mes dabar esam va tokioje situacijoje ir mes norim pasipykti, nes esam abu pilni emocijų. Bet mes viens kitą mylim, bet mes dabar pyksimės. Aš pabūsiu. Būna, kad aš pabūsiu, arba, a, gerai, aš einu, žinai, pažaisiu, pakvieskit mane, kai jau išsiaiškinsit. Aš irgi labai džiaugiuosi, kad aš pagaliau išmokau savo vaikams pasakyti, kaip aš jaučiuosi. Taip. Ir kai, jeigu aš jaučiuosi negerai, aš lygiai taip pat išmokau tai pasakyti. Ir jeigu jie elgiasi kažkaip, tai, žinai, bjauriai. Ir aš juokiuosi, kad, žinai, kai aš savo Lunai pasakiau, kad mane užknisai, aš pamačiau, kaip... jos smegenyse susikūrė papildomą jungtis, žinai. Ir kad jinai suvokė, kad jinai gali už... Nu, ne tik yra mylima, bet jinai gali užknisti. Jo. Savo elgesiu, ten ar kažkokio atsikalbinėjimo, ar kažkokiu, žinai, kaip antrą ar trečią kartą pasakai ir neklauso. Ir toksai... Aš užknisau, mama. Aš moku ir tokias emocijas keltą, ne? Tai, ne tik vaivoriškas. Tai, tada jinai, žinai, tai mes turėjom labai... Labai gyvenime tokių būna, kad mes tiek saugom, bet vat, ir vaikam neleidžiam, nes jeigu mes jiems nepasakysim, kai jie mūsų užknisa, nu, vis tiek jie išeisi kažkokį pasaulį, kuriems pasakys. Jie nu, turi būti žmonės, kurie suvokia, kada jie užknisa, ar peržengia ribą, arba nu, va, tiesiog, kad tu nebenori, kad jie būtų šiuo metu, nebenori su jais būti vienoj patalpoj, nes erzina kažkas tai, žinai, piktybinis kažkoks elgesys. Žinai, mes turėjom tokį labai juokingą atsitikimą. Buvom žaidimų kambarį ir Luna pasiplovė, daug vyksta gimtadienių vienu metu, didelė erdvė. Ir jinai pasiplovė kažkokį kitą, visiškai nepažįstamą vaiko gimtadienį, nes ten pažinoja Elza, žinai. Ir jinai grįžta man tokia visa pasipiktinus gyvenimu. Ir sako, žinai, Elza baigė pasirodymą. Ir aš tiems berniukams sakau, vat Elza išėjo namo metus skirstytis. Ir jūs eikit. Ir sako, žinai, kai man pasakė, eik tu. Kur, nu, kur rusų kariai, rusų laivą. Kur laivas. Ir aš tai pradėjau juoktis. Ta prasme, negaliu sustoti juoktis. Nes jinai tokia. Sakau, taip, bet sakau, jie teisingai padarė. Žinok, sakau, kalbą jie pasirinko, galėjo parinkti kitus žodžius. Tai sakau, tu buvai jų erdvėj, jų šventėj, jie tavęs nepažįsta ir tu bandai pasakyti visiems, kad jie eitų namo. Mhm. Ir jinai. Duok paskambin tėčiui. Tėčiui paskambina, tėtis sako, tai gerai, kad jūs nukį negavai. Aš girdžiu. Ir tada supranti, tas galva, kaip gerai, kad jinai va tokioj situacijoj turėjo tą pamoką, be jokio kažkokio smurto, dar kažko. Bet man, ir jinai kiek buvo pasipiknus mano reakcija, kad aš jos, žinai, ne šitą vietą neužtaukau. Nepalaikiai. Sako, tos gyvenimus, tu visas ribas peržengiai. Ir tada nuo tėčio dar gavo. Gerai, kad jis nugi negavai. Aha.
Tai aš kažkaip labai patarčiau, kad išeit iš tų burbulų ir būt žmonėms su savo mažai žmonėmis. Tai reikia daryti, nes kas kitas tuos vaikus dar, žinai, ir paruoš, tai tik tai tėvai. Ir aš, pavyzdžiui, net girdžiaugiuosi, kad ten geriau už manęs išgirsta ten tą kažkokį keiksmą, žinai, ir mes apie tai pasikalbam, negu kad kažkur ten tarpuvartai ar kažką, žinai, kažkas pasakys. Aš kažkaip, jo, aš renkuosi būti pirmu šaltiniu, ar tai būtų kalbėjimas apie tai, iš kur vaikai atsiranda, ar koks yra pasaulis, vis dėlto mes keliaujam daug. Mhm. Tai mūsų vaikas labai buvo anksti supažindintas su pavojais. Mes turėjom jinai instruktuotą, kad jau kaip yra kreiptis pagalbos, ką daryti, kaip pasimeta, kad ten arba ieškai uniformuoto žmogaus, arba moters su vaiku, kad pas nieką nelipi į mašiną, kad klausi žmogaus, koks yra slaptažodis, jeigu jis pasako, aš atvažiavau tavęs paimti. Mhm. Mes turim šeimos slaptažodį, kurį žinom tik mes trys, jo nežino net seneliai. Niekas nežino jo šeimoje, daugiau iš mūsų, mes tik trys žinom. Labai šitą gerai. Žodį, kuris kiekvieną, kad jinai taip ir telefonu, žino, kad jau jis, va čia tau mama skambina, žinai, aha. Tai jinai turi pasakyti, pasakyk slaptažodį. Koks geras patarimas, ačiū. Tai mes instruktuojam. Ir nemanau, kad tu vaiką dėl to prigazdini, aš manau, kad jinai labai aiškiai žinos, kaip elgtis, jeigu bus kažkokia situacija ir tokie įgūdžiai nepamaišo. Ir kiek aš kalbu ir su pedagogais, sako, neįsivaizduojat, pornografiją jie žiūri nuo paruošiamųjų klasių. Jie žino viską. O kiti sako, nu, mano vaiką traumuotų tokią žinią. Aš neturi, sutinku 10 metų, sako, ne, nežino dar nieko, iš kur vaikai atsiranda, nes mano vaiką gali traumuoti. Kaip sakau, gali traumuoti vienas gražiausių pasaulio dalykų. Nu, kaip jūs man papasakokit, kurioj vietoj? Tai čia šitoj vietoj labai daug reikia dirbti tėvams su savimi. Nu jo, mes ir iš tikrųjų net ir su sutuoktiniais nepakalbam apie tai, kas mums labai iš tiesų jau patinka ar ne. Mhm. Galima raštelį parašyti. Raštelį pavyks, ar žinai, jo, ar nustembam, kad ten kažkas tai mūsų partijos kokia žiūriu pornografiją ar ne, po 20 metų pragyvenę. Nu, ta prasme, iš serijos mes nesidalinam. Patys su savimi iš tikrųjų bijom būti atviri. Gal čia nuo to reikia pradėti. Bet aš manau, kad... Išsigąstam to, kas mums patinka, žinai? Jo, bet aš galvoju, kad pas jūs kažkaip tai turėtų būti viskas labai atvira. Mes esam atviri. Galbūt tą labiausiai ir vertinam savo santykiuose su Povilu, tą, kad galim jausti saugiai vienas su kitu. Ir kalbėti labai drąsiai, nebijodami kito pasmerkimo, kad einam viens į kitą. Atvira širdim, ne dėl to, kad įskaudint, bet pasidalint, kas vyksta tavo viduje. Man, žinai, man gera taip, kad aš galėčiau su tavim kalbėti iki ryto ir iki kitos dar dienos ryto. Yra manau, buvę. Yra buvę. Ir manau, kad dar neužtektų, žinai, nes mes visą laiką rasim, kaip sakau, tą kur tą kelių, kur pasukti ir tų žutekių, kur dar būtų įdomu ir visa kita. Bet, žinai, ta tokia koncentracija, vat štai tų gerų dalykų, mes jau palietėm, padarėm ir paleidom. Ir, žinai, aš esu tau labai labai dėkinga už tai. O už ką tu pati nori labiausiai padėkoti ir kam? Aš dėkinga esu už savo rūpešius, galvoju šiandien. Kažkaip tais galvoju, kad aš dėkinga, kad aš turiu rūpešius tokius, kokius turiu. Kad aš neturiu rūpintis dėl krentančių bombų, neturiu rūpintis dėl bado ar dėl to, kad neturiu vaistų savo vaikui. Sako, žmogus laimingas tada, kai turi ką mylėti, ką veikti ir ko laukti. Tai 3 punktai. Ko laukti, tai tikrai turi. Taip. Tai ką, mes visi labai labai lauksim šito mažylio. Laukia tavęs. Ateinant į šį pasaulį, koks jisai bebūtų, aš labai tikiuosi, kad jisai bus jaukus, svetingas ir aš net nebejoju, kad viskas bus tik gerai. Viskas tik bus gerai. Ačiū tau labai, mieloji.